Ar kada matėte gražesnį kraštą už tą, kur ošia turtingi miškai, kur žemės paviršius nusėtas kalvomis ir kalvelėmis, kur vos pasukus galvą akį merkia melsvi ežerai? Tai nuostabus Aukštaitijos kampelis, Zarasų ir Visagino kraštas. Kaiminės savivaldybės, sujungusios savo idėjas ir viziją, o kartu bendram tikslui apjungusios ir teritoriją, tapo Zarasų ir Visagino žuvininkystės regionu. Jo plotas 1392 kvadratiniai kilometrai arba 139200 hektarų. Grybais ir uogomis, įvairiarūšia flora ir fauna turtingi miškai čia užima net 35% bendrojo regiono ploto. O ežerų, lik pribarstytų melsvų karolių, net 309. Užima jie 12% regiono ploto. Regione 8 upės, kurių ilgiausia Aukštaitijos gražuolės vardą gavusi upė Šventoji. Kai tiek vandens telkinių, nenuostabu, kad tektų ilgai vardinti upėse ir ežeruose gyvenančių žuvų rūšis. Kuojos, linai, karšiai, ešeriai, karosai, šamai, lydekos, sunguriai, vėgelės ir pūgžliai – tai šio krašto vandenų gyventojai, traukiantis į Zarasų ir Visagino regioną užkietėjusius žvejus bei poilsio ir gamtos pasiilgusiuosius. Kitaip ir negali būti. Jų galybė nuostabiausių ežerų, ramiai rymančios sodybos ant jų kranto, valtelės ir žuvys, gėrybėmis pilni miškai ir daugybė įvairiausių pramogų traukte traukia kiekvieną. Zarasų rajono teritorijoje net du regioniniai parkai – Gražutės ir dalis Sartų. Vartai į Gražutės regioninį parką – tai Salake esantis parko lankytojų centras. Čia užsukus jums bus suteikta visa informacija apie Gražutės parko gamtos ir kultūros paveldo vertybės, kraštovaizdį ir jo biologinę įvairovę, lankytinas vietas ir pažintinius takus, bei kita turistų aktuali ir vertinga informacija. Beje, Salake įkurtas ir toliausiai nuo jūros nutolęs jūrų muziejus. Čia gyvenanti jos teigėja Vida Žilinskienė jau skaičiuoja ne vieną 100 eksponatų iš įvairiausių pasaulio jūrų ir pakrančių. Todėl, jei pasilgote jūros, Salake prie jos galite tiesiog prisiliesti. Pasisemti daugiau žinių apie Zarasų krašto gamtos ir kultūros paveldo vertybės, gamtos ir gyvenimo ciklus saugomose teritorijose ir kitus įdomius eksponatus, turistai turi galimybę apsilankę ir Sartų regioninio parko lankytojų centre. Čia veikia informatyvios ir patrauklios ekspozicijos, padėsiančios gauti daugiau žinių apie vaizdingąją apylinkių gamtą, lankytinas vietas ir apylinkėse saugomus gamtos lobius. Grįžkime prie ežerų ir upių, kurios savo vandenis plukdo per Zarasų kraštą. Kai tiek vandens telkinių, net nekyla bejonių, kad šis kraštas – žvejų svajonė. Iš tiesų, Zarasų rajonas – žvejybos rojus. Taip jis jau dabar vadinamas įgyvendinus ambicingą aplinkos ministerijos mėgėjiško žuklės plėtros projektą, kurio metu Zarasų ežeruose gausiai įveista žuvų, sukurta ir toliau kuriama su žvejyba susijusių paslaugų infrastruktūra, įrengti privažiavimai stovyklavietės prieplaukos. Ežerų krašto žvejybos rojus apima dalį Gražutės ir Sartų regioninių parkų teritorijos. Atsižvelgiant į mokslininkų siūlymus, į projektą buvo įtraukti Luodžio, Luodykščio, Asavo, Uparto, Sartų ežerai, Šventosios upės atkarpa nuo Antalieptės iki Dusetų. Kad žvejybos rojus būtų tikrų rojumi, dar turės prisidėti ne tik vietiniai gyventojai ir verslininkai, plėtodami infrastruktūrą, siūlydami naujas, pridėtinę vertę kuriančias paslaugas ir kurdami darbo vietas, bet ir žvejai, tausiai naudodami gamtos išteklius, suprasdami įžuvinimo svarbą bei naudodamiesi rojuje siūlomomis paslaugomis. Beveik visi krašto vandens telkiniai naudojami rekreacijai. Mėgiami ne tik aplink Zarasus esantys ežerai, bet ir nuo jų nutolę – Sartai, Antalieptės marios, Luodis, Čičirys, Aviliai, Drūkšiai. Didžiausias Lietuvoje Drūkšių ežeras, užimantis įspūdingą 4479 hektarų plotą. Tyvuliuoja jis Zarasų rajone ir ribojasi su Visagino savivaldybės teritorija ir Baltarusijos Vitebsko sritimi.
o jo baseinas apima aplinkinius upelius, pakrančių pelkes ir miškus. Aplink Drūkšių ežerą gausu ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje retos augalijos, o pats ežeras vertingas dėl retų čia gyvenančių paukščių, vėžiagyvių ir žuvų rūšių. Šiandien Drūkšių ežerą pamėgusiems žvejams sudarytos galimybės į jį išplaukti valtele. Čia pastatyta nauja pontoninė prieplauka, gali naudotis žvejai mėgėjai ir profesionalai. Žūklės mėgėjams puikiai žinomas ir penktas pagal dydį Lietuvos ežeras Avilys, esantis už 10 kilometrų į vakarus nuo Zarasų. Vingiuota kranto linija, daugybė įlankų ir pusėsalių šiam ežerui suteikia ypatingą formą, o 31 sala paslaptingo žavesio. Ant žvejų jauko čia dažnai užkimba kuojos, lydekos, linai, plakiai, unguriai ir kitos žuvys. Miškų apsuptas Čičirio ežeras telkšo 14 kilometrų į šiaurės vakarus nuo Zarasų. Jo vingiuota kranto linija tęsiasi beveik 35,5 kilometro. Įspūdį palieka aukšti ir miškingi, o įlankų ir užutekių galuose žemi ir pelkėti krantai. Šiame ežere sugaunamos kuojos, lydekos, stintos, karšiai, raudės, ešeriai, linai, kūjagalviai ir kitų rūšių žuvys. Šių ežerų pakrantėse yra daugybė kaimo turizmo sodybų, poilsiavečių ir nuostabių kampelių, kviečiančių į savo glėbį. O štai ir Vasaknų dvaras, atgimstantis naujam gyvenimui. Jį 1505-aisiais įsigijo ir įkūrė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Trakų kašelionas Jonas Radvila I. Bėgant laikui keitėsi jo valdytojų grafų pavardės, keitėsi ir dvaras. Kadaise šalia jo buvo parkas su 5 tvenkiniais ir pasivaikščiojimo alėjomis. Išlikę 100-mečiai medžiai ir šiandien tvarkomas parkas kviečia sugrįžti į didingą praeitį. Atstatytame dvaro svirne įrengtas viešbutis, o buvusiame tarnų name veikia alaus bravoras. Nuostabiai puoselėjama aplinka ir jaukus komfortas leis mėgautis kiekvieną akimirką. Antalieptės bendruomenė jums gali pasiūlyti kitokių pramogų. Bendruomenės projektas Lieptų kaimas laukia išsiilgusių magijos ir gero laiko gamtoje. Lieptų kaimas Antalieptėje tikras pasakiškų tiltų ir lieptų kraštas. Miestelio viduryje yra kabantis lieptas virš Šventosios upės. Žmonės sako, kad jis stebuklingas. Perėję per lieptą užrištomis akimis pakliūsite į 13 amžių, pagoniškus laikus. Kai deivės ir pasakiškos būtybės žeme vaikščiojo ir su žmonėmis taikiai sugyveno. Žygio per biologinį draustinį Šavašos pažintinį taką metu dalyvausite teatralizuotoje edukacinėje programoje Senasis lietuvių tikėjimas – dievai, deivės, mitologinės būtybės. O su vandenų būtybėmis ir deivėmis susitikti galima ir plaukiojant baidarėmis, kanojomis, valtele ar vandens dviračiais. Vandens ir poilsio pramogų komplekse prie Luodžio ežero, romantika alsuojančioje sodyboje Paukščių sala, galėsite pradėti 2 dienų kelionę Šventosios upe. Plaukti Šventosios aukštupiu nebus lengva, tačiau už nuovargį ir patirtus išbandymus bus atlyginta. Vanduo, nuotykiai ir nuostabi aplinka nepaliks abejingų. Kelionę baigę Bikėnų valtinėje galėsite atsipūsti. Beje, valtinė jums gali pasiūlyti ir vienadienių pramogų ant vandens ar poilsį ant nepakartojamų Antalieptės marių kranto. Pramogas ir poilsį organizuojanti bendrovė Degėsa pasirūpino ir jūsų skrandžiu. Išalkusieji Bikėnų užeigoje bus pamaitinti ir galės paragauti Aukštaitijos regiono kultūros paveldo patiekalo žuvies sūrio.
Išsiilgusiems smiltinių patiekalų ar tikros lietuviškos duonos skonio ir kvapo vertėtų apsilankyti Šliningos vandens malūne. Visai netoli Zarasų, ant Nikajos upelio krantos tūkstantis malūnas skaičiuoja 300 metų istoriją, o grūdus vis dar mala išlikusią autentišką įrangą. Čia galėsite pamatyti grūdų malimo procesą, įsigyti ekologiškų grūdų bei miltų. Norintis pasiklausyti unikalių istorijų apie malūno gyvenimą, kviečiami ekskursiją po visus tris malūno aukštus. Čia pat įsikūrusiuose amatų namuose susipažinsite su duonos kepimo paslaptimis, išvysite kaip raugiama, maišoma ir kepama naminė duonelė. Norintys gali užsisakyti edukacinę duonos kepimo programą ir patys dalyvauti kepimo procese. Siūloma ir kulinarinė kelionė – paskanauti senovinių patiekalų, kurie įtraukti į tautinį paveldą. Šliningos vandens malūno bendruomenė kviečia atrasti unikalų technikos ir kulinarinį paveldą, geras emocijas ir puikų laiką ant Nikajos upės kranto. Ir kaip nepaminėti gražuolių Zarasų. Kadaise tai buvo nedidukė gyvenvietė, išsitekusi vienoje Zaraso ežero saloje. O dabar šio miesto ribos remiasi net į 7 ežerus. Jeigu užsiliptumėt į kokį kalnelį, jums atsivartų nuostabus vaizdas. Zarasai atrodo lyg iškilę virš ežerų. Visus atvykstančius šis miestas nustebina savo gamtos grožiu, kultūriniais renginiais, įspūdingomis turistinėmis vietovėmis. Viena tokių – Zaraso ežeras ir poilsiui bei turizmui pritaikoma jo infrastruktūra. Nuo unikalaus 17 metrų aukščio ir 34 metrų skersmens Zaraso apžvalgos rato atsiveria ežero panorama, o pakrantę nutiestu taku galima pasiekti Zaraso ežero didžiąją salą, kurioje vyksta populiariausi renginiai, kurioje gera tiesiog pasivaikščioti ir pailsėti. Būdami Zarasų regione nepraleiskite progos pabuvoti prie gražuolio Sartų ežero, išryškinto gilių pokšnių, slėnių ir atšakų. Legendomis apipinto Sartų ežero pakrantėje atrandamos ir tikros nuo 1863 metų tobulinamos skonio tradicijos. Lengvas, nefiltruotas gyvas, pagamintas pagal prosenelių receptūrą su miško bičių medumi čižo alus. Ramūnas Čižas šiame krašte visiems puikiai pažįstamas ne tik dėl puoselėjomo kulinarinio paveldo, bet ir dėl rengiamų nepakartojamų švenčių. Pavyzdžiui, vėžių valgymo čempionato, kuris kasmet sutraukia būrius smalsuolių ir gero skonio mėgėjų. Žavingas Sartų ežeras kartą per metus sukviečia ir Aukštaitijos bendruomenės į žvejų varžybas. Tradicinės Aukštaitijos regiono bendruomenių poledinės žūklės varžybos ne tik būdas įvertinti savo žūklės gebėjimus ar save kitiems parodyti. Tai puiki galimybė pabendrauti, aptarti įgyvendinamus projektus, pasisemti naujų idėjų. Matyt ne veltui Zarasų kraštas pripažintas ir įvertintas tvarios turizmo plėtros modelių skatinančio Europos Sąjungos projekto patraukliausios Europos turizmo vietovės, arba kitaip EDEN. 2008-aisiais Dusetos tapo Lietuvos turizmo traukos vietovė, 2009-aisiais Gražutės regioninis parkas, 2010-aisiais Zarasų rajonas. Rinkdama šias vietovės EDEN iniciatyva veiksmingai įgyvendina savo tikslą – atkreipti dėmesį į Europos turizmo vietovių vertybės, įvairovę ir bendras savybės. O kad kraštas būtų patrauklus, reikia jį puoselėti ir kurti. Projektai įgyvendinti pagal Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupės strategijos priemonės – tai puikus pavyzdys, kaip darbštų šio krašto žmonės imasi iniciatyvos. Sartų ežeras yra žuvingas ir stebina laimikių įvairovę bei dydžiu. Deja, pietrytinė Sartų pakrantė apleista, baigia užaugti nendrėmis, dugnas dumblėtas, sunku prieiti prie ežero.
todėl miestelio gyventojai ir žvejai negali tinkamai išnaudoti ežero resursų, aktyviai propaguoti mėgėjiškos turistinės žvejybos. Įgyvendinus Dusetų seniūnijos ir parapijos bendruomenės santalkos projektą, infrastruktūros sutvarkymas žvejybos vietų prieinamumui pagerinti Sartų ežero pakrantėje, pagal Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupės parengtą strategiją, buvo sutvarkyta 3000 kvadratinių metrų Sartų ežero pakrantės, įrengta prieplauka valčių nuleidimui į vandenį, įrengti 4 lieptai mėgėjiškai žvejybai nuo Sartų ežero kranto. Uždaroji akcinė bendrovė Vasaknos – viena iš Lietuvos akvakultūros rinkos lyderių. Pagrindinė bendrovės veikla – tvenkininė žuvininkystė ir specialiame komplekse auginami upėtakiai bei erškėtai. Didžiausią dalį produkcijos sudaro karpiai, be to veisiamos ir auginamos lydekos, amūrai, karosai, šamai, linai ir kitos – augalėdės žuvys. Įgyvendinus 2 projektus – žuvies perdirbimo cecho įkūrimas – ir naujų žuvies produktų realizavimo ir pateikimo vartotojams priemonių įdiegimas žuvininkystės ūkyje, pagal Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupės pirmo prioriteto, pirma priemonė žuvininkystės ir turizmo infrastruktūros vystymasis, buvo įkurtos 7 naujos darbo vietos. Įrengta žuvies perdirbimo cechas ir įsigyta reikalinga įranga žuvies perdirbimui, pradėta 10 naujų produktų iš žuvies gamyba. Zarasai – vienas ežeringiausių Lietuvos regionų, puikiai tinkantis mėgėjiškai žūkliai. Aktyvia mėgėjiška žūklė užsiima tiek vietiniai gyventojai, tiek gausiai atvykstantys turistai. Dalis žvejų – judėjimo negalę turintys neįgalieji, negalintys laisvai prieiti prie vandens telkinių. Zarasų medžiotojų ir žvejų draugijai įgyvendinus projektą, judėjimo negalę turintiems asmenims pritaikytų mėgėjų žvejybai skirtų vietų įrengimas Zaraso ežere buvo įrengtas 40 metrų ilgio takas judėjimo negalę turintiems asmenims nuo automobilių stovėjimo aikštelės iki Zaraso ežero. Įrengtas pontoninis lieptas, įsigytos 4 specialiai neįgaliesiams pritaikytos valtys su elektriniais varikliais, į kurias judėjimo negalę turintys asmenys nuo liepto gali važiuoti su vežimėliais. Antalieptėje 18 amžiuje įsikūrė vienuoliai. Statant vienuolyną buvo kuriama ir infrastruktūra aplink jį, tame tarpe ir tvenkinių sistema. Laikui bėgant, nyko ir tvenkiniai. Antalieptės kaimo bendruomenėje įgyvendinus projektą Antalieptės tvenkinių sistema pirmas etapas buvo išvalytas tvenkinys ir sutvarkyta vandens pratekėjimo sistema. Pašalinus neigiamą poveikį aplinkai, sukurta priemonė bendruomenėje plėtoti etnografinę žvejybą bei vystyti ekologinį turizmą. Įrengta maudykla, lieptas, senovinė rūkykla, įsigytos priemonės reikalingos ekologiniam turizmui, etnografiniai žvejybai vystyti, sukurtas ekologinio turizmo maršrutas. Zarasų kraštas keičiasi, kad gera būtų čia gyventi, poilsiauti ir pramogauti. Melsvi ežerai, sveikata alsuojantis pušynai ir svetingi krašto žmonės kviečia užsukti, pamatyti, pajusti ir pamilti nuostabaus grožio Lietuvos kampelį. Laukiame jūsų melsvų ežerų ir saulėtų pušynų krašte.